Sveika, Rima. Labas, Adele, nu ką? Kaip... Žinok, noriu tave truputį patrukdyti. Gal nelabai malonu, bet vis tiek, žinai, pastebėjau, kad tu pastaruoju metu labai daug laiko telefone praleidi ir galvoju, gal atsitiko kažkas tau. Bet, Adele, tau gaila, aš nesuprantu. Taigi man smagu yra. Ar tu manęs visai nemyli, nenori, kad man smagu būtų? Myliu, todėl ir sakau. Ir kartais pasakyti sunkius dalykus, na, tikrai nėra lengva. Bet būtent tai ir yra meilė. Mylėkim vieni kitus. Taip, iki.